Vos prieš kelis metus čia viešpatavo chaosas. Niekas net nesvarstė pirkti šio būsto, o dabar tai išskirtinis gyvenamasis namas Žvėryne. Visiškas chaosas, narkotikų prekyba. Šeimininkė Rasa čia sugebėjo suderinti kerinčią prabangą su jaukumu. Yra ir blizgesio, ir aukso, ir kieme daržas. Neįtikėtina šio namo istorija ir didžiausi įsikūrimo iššūkiai laidoje Kada įkurtuvės. Sveiki, šį kartą mes ištiesėsime jums prieš kelias laidas duotą pažadą ir apsilankysime nekilnojamojo turto ekspertės namuose. Jūs ją puikiai pažįstate, greičiausiai tai yra Rasa Pavarienė. O pats namelis anksčiau priklausė kapų prižiūrėtojui. Ir tiesą pasakius, gana sudėtinga buvo kam nors apskritai jį įsiūlyti. Bet taip tik atsivėrė Rasai galimybę sukurti čia tikrai prabangę, unikalią vietą savo šeimai. Tai ne tik šio namelio, bet ir pačios Rasos istorija yra be galo netradicinė. Keliaukim susipažinti artimiau. Sveiki, Rasa. Labą dieną. Norėčiau pakalbėti apie visą tą tokią laiko kapsulę, laiko tokia, kaip pasakyti, timelinas, ar ne, angliškai kaip sako. Taip. Ir labai įdomu tą laiko juostą apžvelgti jūsų gyvenimo, dėl to, kad jūs prieš tai darbavotės visai kitokioje srityje, kur jūs gyvenote, kai dirbote pareigūne, buvote tardytoje. Taip. Greičiausiai ne taip, ar ne? Viskas atrodė kaip šiandien. Iš tiesų labiausiai ne taip atrodė viduje. Mano ir tas pagrindinis jausmas, gyvenamoji vieta, žinoma, taip pat kito, nes gyvendama ir dirbdama kaip tardytoja gyvenau žemesnės vertės zonoje ir tik tais pakeitų savo specialybę, aš kitaip pradėjau gebėti žiūrėti į nelikvidų turtą. Kaip atrodė jūsų ta tokia evoliucija? Iš pradžių atvykote, ar ne, studijuoti ir studijavote kažką susijusio su teise. Žinote, policija absoliučiai tokia kaip tarnyba tikriausiai mano širdėje užgimė žiūrint CSI Miami ir kitus filmus, nes aš labai norėjau narstyti nusikaltimus ir atkurti gėrį. Aš visada buvau kovotoja, tai tikriausiai irgi vis tiek analizuoju save, tai bandžiau susijęti su to, kad aš esu vyriausias vaikas šeimoje, turiu dar jaunesnį brolį ir sesę ir aš visada turėdavau juos ginti. Ir policija buvo nuostabi patirtis, beprotiškai fantastiškų žmonių sutikau ten ir išėjau iš jos ne dėl to, kad man nusibodo darbas arba geresnės, saldesnio pyrago ieškodama, o dėl to, kad mane užklupo iš tiesų beprasmybės jausmas. Aš dirbau policijoje kriminalinėje tardyme, standartiškai sakant, kad žmonėms būtų aiškiau 11 metų. Ir nusikaltimai linkę kartotis. Ir tie patys žmonės, kurie būna nuteisti, jie grįžta ir vėl daro tos pačius nusikaltimus. Tai čia yra ilga, beprotiškai ir skaudi istorija, kaip aš negalėdavau ramiai žiūrėti į nukentėjusiuosius, nes Lietuvoje nukentėjusieji neturi savo gynybos mechanizmo ir jeigu įtariamasis turi gerą advokatą, tai iš esmės jis išsisuks. Tai paskui nukeliavote iš karto į nekilnojamąjį turtą. Taip, vaiko priežiūros atostogų metu jau ėmiau dairytis, nes supratau, kad mano pačios psichika tikriausiai yra paveikta, nes jeigu vaikas keliauja mokykloje ar būrelėje, aš matau visas grėsmes, kad jį gali atimti kažkas tai telefoną, gali primušti, gali smurtauti, gali išprievartauti ir visa kita. Ir tai mane tai slėgė, nes aš matau tik tais blogį, skambutis vaiko arba mokytojos, man būdavo pereina per širdį, nes aš galvoju, kad kažkas atsitiko, nes kiekvieną dieną matydavau, kaip kažkas atsitinka. Tai tiesiog nekilnojamas turtas atsirado per mano pažįstamą, sako, tu puikiai bendrauji ir tu esi patikima ir iš tavęs tikrai žmonės norėtų pirkti ir tai mane paviliojo. Aš jaučiuosi, kad darau naudingą darbą ir kad padedu žmonėms įsigyti namus ir pradėti naują istoriją. Tokiu būdu ir pati įsigijate ar ne vieną kitą būstą ir taip ir į jūsų gyvenimą atėjo būtent šis namelis. Taip gal galėtumėt papasakoti, kokia čia jo istorija? Istorija labai juokinga. Antikvare, kurio labai domiuosi ir žaviuosi senienomis, prie manęs priėjo vyriškis, kuris sako, Rasa, aš turiu problemą, turiu seną būstą, kurį esu išnuomoję savivaldybėje, jie išnuomoja Romam, aš jo niekaip negaliu parduoti, nes jo ateiti apžiūrėti niekas negali, tai gyveno šičia 2 Romų šeimos, bet tai 2 šeimos, tai negalvokim, kad tai yra 6 asmenys, tai buvo 30 ar 40 asmenų, kurių suskaičiuoti negalima. Kiek čia kvadratų, atsiprašau dar? 150 kvadratų. Aha, tai va tiek žmonių
Buvo, žinoma, kukliau, nes buvo sandėliais paversta. Čia vykdavo ant padangos rato, aš nežinau kaip tos išorinės, laužas, kepdavo žuvį pasigavę upėje. Ta prasme, čia vyko visiškas chaosas, narkotikų prekyba. Tai aš apsėmiau pardavinėti šitą būstą ir nepavykus jo parduoti apie 9 arba 10 mėnesių, nepamenu, aš pati pradėjau žvelgti jo potencialą. Jau pas pardavėją, sakau, niekas neperka, tai pirksiu aš. Tai už kiek nusipirko? Be žemės tuo metu 130 000. Būklė siaubinga. Žinot, įsigyji namą ir gauni dar 40 romų ar 30, bet viską pavyko ganėtinai sklandžiai. O kaip jos pavyko iš čia iškraustyti? Savivaldybė tikriausiai ten kažkaip sklandžiai išnuomojo jiems kitą būstą ir jie visi voreliai išsikraustė. Sako Rasa, kad be žemė čia buvo nusipirktas namukas, o dar matau visą kiemą nemažą, čia jums priklauso? Žinokit, šiuo metu yra procesas, nes reikia suformuoti sklypą, suformuoti įvažiavimą ir šitas namas, kai matysit viduje, atrodo pakankamai viskas estetiškai ir darniai, bet tai yra laikini sprendimai, kadangi ruošiamas namas rekonstrukcijai, tai viskas dabar vyksta, dokumentai, žinote, pakeliui. O čia, matau, ir darželį mini turite. Taip, tai yra duoklė iš tiesų vaikams. Nes gyvenant centre turėti ūkio ar daržo, žinoma, nepavyks, tai mes tokį mini darželį kartu sodiname su vaikais. Tiesiog norisi, kad vaikai bent mažą galimybę turėtų ateiti, nusiskinti ir paragauti. Ir žinote, šito kiemo viso istorija dar yra įspūdinga ir tuo, kad šalia gyveno kaimynai, daugiabutis, 12 butų. Ir čia buvo daržai, šiukšlynai jam priklausantis ir jie tiesiog nematė galimybės netgi susitvarkyti viso to šlamšto ir pamatė, kaip aš tvarkausi, juos užjudinau, kad darom talkas, valomės, tvarkomės, tai jie kartu susibūrė. Ir kartu mes tikrai sutvarkėm ir šitą jų teritoriją ir dabar jie džiaugiasi, vakarais sėdiniuoja kartu, visi toks gavosi team buildingas ir kaimynai labai šauniai draugauja. Tai mes čia iš tiesų turim tą gražią praktiką, kai vakarais visi vaikai kartu bėgioja, klojasi paklodės ir ant jų žaidžia ir išdykauja. Tai aš labai džiaugiuosi šitą atvirą erdvę. Aš matau dabar, kad jūsų fasadą namelio labai gražiai puošia medis. 10 metų dirbdama su nekilnojamu turtu suprantu, kad tikrosios vertybės yra tai, kas žalia, natūralu, kas tikra, kas buvo sena ir tą reikia bandyti įsiterpti, išsaugoti, o nesunaikinti. Pats namelis, jo fasadas, papasakokite apie jį, ar čia dirbote, tvarkėte iš išorės visą vaizdą? Taip, dėja, reikėjo tvarkyti, reikėjo keisti langus, kai kas likę visiškai senas mūras ir nieko jam nedaryta, netgi netvarkyta, o kai kurias vietas taip reikėjo patvarkyti. Labai dėkinga vieta, kad namelis nebuvo paveldo zona. Visas žvėrynas yra paveldas, bet namas nėra saugomas. Pasisekė tikrai, ar ne? Taip. Ir čia kaimynai pasakoja tos pačios aš istorijos, nežinau, bet kad čia šitas namelis buvo kapinių prižiūrėtojo namelis. Ir senovėje tiek kur šitas namas, tiek čia gatvės nebuvo, čia buvo kapinės senos. Ir čia, žinot, gyveno kapinių prižiūrėtojas su savo ponia ir administravo visų kapinių veiklą. Tokią gražią terasą turite pasidarę. Taip, ir mes turime, šitie langai yra labai gerai, kad mes galime atverti juos ir tada mes turime tarsi pratęsiamas vidus ir mes jau išnaudojame lauką ir čia jau gali vaikai žaisti ir to, žinot, nėra, kad reikia atskirai eiti prižiūrėti. Ir terasoje mūsų šiltuoju metu visada vyksta gyvenimas čia. Ar galim dabar nukeliauti į namus, pasižiūrėti, kaip viduje viskas? Prašau, keliaujam. Ačiū labai. Tai atėjom pas jūs į vidų, iš karto viskas žėri tokia prabanga, kaip ir pati jūs iš karto paminėjot, toks kaip kontrastas jaučiasi ir iš tiesų jaučiasi ten gamta, dideli medžiai, žaluma, o čia mes matome, tikrai įspūdingus namus. Lauke visada reikia atiduoti duoklę gamtai, nes gamta yra gražiausias mūsų turimas turtas ir tai yra labai svarbu ir eksterjeras turi nerėžti akies. O štai jau viduje tai visa tai, kas man yra svarbu, kad būtų šviesu,
kad būtų balta. Iškart pastebėjau, kad yra kelios spintos, kodėl jų tiek daug? Lauko rūbų spintų reikia turėti tiek, kiek gyvena asmenų. Taip mes išvengiame nesklandumų tarp lauko rūbų, kai brolis tarp sesės, kepurių ir skėčių ir visokių tai mergaitiškų dalykų turi ieškoti savo daiktų, tai mes visi turime kiekvieną savo atskirą spintą. Matau šviestuvą įspūdingą. Tai yra 100-metis statynas, atvažiavęs iš Švedijos antikvaro. Tarp kitko irgi nedidelė paslaptis. Švedijoje antikvaruose galima rasti tikrų perlų už nuostabią kainą. Šiuose namuose stengiausi kuo daugiau išlaikyti tai, kas man džiugina, ir aš labai norėjau dvivyrių durų. Ir šiuose namuose taip pat turiu dvivirės duris, kurios atveriamos ir iš karto mes turime, daugybę erdvės ir lengvus praėjimus. Ir visose duryse naudoju apvalias rankenas, kas labai pasitarnauja ir pasiteisina auginant mažus vaikus, nes mano 3-metė jų gerai atidaryti nemoka. Tai labai yra gerai. Bet čia ir paveikslai pas jūs yra, matau, ir tai stilius interjero, aišku, yra tas klasikinis, matosi, kad net ir turbūt jūsų darbas yra, ar ne, lubos ir viską čia sukurti taip, tarsi tai ir būtų iš praeito šimtmečio. Taip, visą tai norėjosi duoti duoklę senoviai, tai žinoma, dėjau lipdinius, nes čia autentiškų dėja nebuvo lipdinių, tai lipdiniai, aukštos lubos ir tai, vėlgi, tas baltas interjeras, jisai man yra gražus. O dėl kokių priežasčių būtent baltos norėjote virtuvės? Ar irgi nėra tos rizikos, nes virtuvėje jau gaminame, ar ne? Čia vyksta veiksmas. Taip, tai balta spalva pasirinkta neatsitiktinai, čia mes turime labai mažą erdvę, tai negalėjau aš jos skaidyti, norėjosi, kad kuo atrodytų tiesiog platesnės erdvės. O kalbant apie baldus, ar čia buvo pagal užsakymus gaminta, radote kažkur, kur įsigyti viską, kad derėtų taip gražiai? Visi virtuvės baldai yra IKEOS, nes iš tiesų kartais neužtenka kantrybės su mūsų Lietuvos baldininkais bendrauti ir girdėti jų pasiteisinimus, kodėl vėl nepavyksta visko padaryti laiku. Tai šituo atveju tiesiog, kadangi reikėjo greitai, kokybiškai pakankamai, tai visi baldai IKEOS. Tai, žinote, jau automatiškai suprantat, kad tai kaina nėra didelė. Taip, bet vis tik turite šalia IKEOS, matau, ir tokį, irgi dar vieną prabangos tokį elementą, nes... Jo, sietynus, iš tiesų renkuosi juos išskirtinius ir jie yra tokie tarsi akcentas. Turim čia židinį, matau. Ir čia buvo židinys, tiesiog, kadangi turime išdykusį šuniuką ir išdykusią 3-metę mergaitę, tai čia yra, kai dėdavom malkas ir kūrendavom, jam užgesus, žinoma, tas malkas tampydavo ir šuo, ir vaikas. Tai kol kas, dar tikriausiai metus, mes židinėje naudosime tik tais žvakes ir jis yra tikras, puikiai veikia trauka. Šituose namuose, kaip ir visuose kitose mano namuose, yra labai svarbu ir didžiausia puošmena yra knygų lentynos. Aš joms skiriu jau brėžinyje, kai projektuoju, kur atsistos pertvaros ir sienos, jau skiriu daugiausia dėmesio, nes plotas yra pakankamai didelis ir jį norisi, tas visas knygas tiesiog sudėti. Ir senas likęs langas, aš jo neužmūrijau, jį palikau, tiesiog uždėjau knygom, nes langas man šitoje vietoje nebuvo reikalingas, bet ateityje, žinoma, niekada negali žinoti. Gal pasikeis čia viskas, ar ne, tas interjeras? Viskas pasikeis, garantuotai, nes namai visada pas mane keičiasi. Bet prieš čia atsikeliant, ar jūs matėte viziją, kaip viskas atrodys? Ar gana natūraliai susidėliojo? Ne, niekas natūraliai niekada nesidėlioja. Kaip žinot, kai kuriami namai, tai turi matyti absoliučią viziją, spalviškai, kur kas stovės, kur bus išnaudotos sienos, kur kas absoliučiai. Tai tiesiog gimsta brėžinyje. Žinot, kartais ir lovoje geriant rytinę kavą, viskas popierėje nugula ir po to tik bandymas įgyvendinti. Nesu profesionali nei architektė, nei dizainerė, tai yra, kas nugula mano namuose, tai yra absoliučiai natūralu ir kratinys visko, ką matau savo gyvenime, žurnaluose, knygose, kas patinka, kas nepatinka, ko nenaudoju. Taip pat ir šitoks atskirimas, kuris yra erdvių atskirimas iš svetainės, jis yra dirbtinai suformuotas, jo čia nebuvo, bet tam tikrose, lankantis Amerikoje, tas toks atskirimas yra ganėtinai populiarus. Tai čia yra tokių amerikietiškų šiek tiek tai inspiracijų.
Tai čia, kaip suprantu, buvo kelios erdvės, buvo daug, ar ne? Erdvių. Tikriausiai 30. Visi kampai išnaudoti, pertvaros, gūžtelės, sandėliukai ir absoliučiai viską. Kadangi mes turime tą didžiulį langą šitoje vietoje, tai vasaros metu mes jį atveriame, sofą ir viską pernešame į kitą pusę, nes žiemos metu tai mes viską turime užstatę čia. Ir, žinot, baldai, kai jie lengvai stumdosi, tai yra irgi toks, žinot, atsigauna. Ir vaikai atsigauna, tada jau kai naujai baldai sustumdyti, jiems naujos erdvės tarsi bėgioti, tai jos labai džiugina. O jei kalbėtume apie tokius gana techninius niuansus, šildymo sistema, kokią ją turite čia? Dujinė šildymo sistema, turime name du židinius ir turime rekuperacinę sistemą. Mūsų namuose toks išskirtinis išdėstymas. Čia turime svetainę, valgomą zoną, o ten turime jau mano zoną asmeninę. Vėlgi mes čia turime dvi virės duris. Miegamasis, kuris yra pakankamai erdvus. O, tikrai. Ir čia, žinot, turiu ir vonę, nes vonė man yra labai svarbu ir tai yra atsipalaidavimo būdas ir laiko praleidimas. Dar toks specifinis dalykas, kai kuriami nauji namai, dažnai moteris nori atskirų erdvių drabužinės. Aš jų nelabai noriu, nes atskiras kambarys man, žinoma, tada reikia papildomo šviesos šaltinio ir sunkiau jisai tampa prieinamas. Tai čia yra toks visiškai atvira erdvė ir gaunasi atskiras ir sanmazgas. Kaip matot, viskas pakankamai yra atvira. Šitais niekas nesinaudoja, išskyrus šeimininkę. Miegama zona yra vaikams paprastai neprieinama. Ne, absoliučiai. Tai yra tokia, žinot, mama griežta ir savo sanmazgų netgi neleidžia naudoti. Tai čia atrodytų, kad mes einam, ne pirmą kartą jau vaikštom ir vis naujų detalių iškyla, vis naujų dalykų pastebime ir jūs norėjote dar paminėti, kad tikrai yra išskirtinis dalykas, kad turite dvi plautuvės virtuvėje. Taip, dvi plautuvės tikrai nėra dažnas sprendimas namuose ir čia yra toks praktiškas sprendimas, ten dažnai, žinot, vyksta maisto gaminimas, o ši plautuvė labiau skirta vaikam atbėgti įsipilt vandens, tai mes vaikų judėjimą esam sudėję iš tos pusės, kad netrukdyti maisto ruošimo proceso. Šitos gėlės gražios viską taip užgožė, nepastebėjome iš pat pradžių, čia neįmanoma visko vienu kartu čia ir būtų apžvelgti turbūt. Tai keliaujame žemyn, parodysiu mažiausios dukros kambarį, kurie nėra dar tokie įnoringa ir jos kambarys yra atviras visiems, nes paaugliai, žinot, jie neleidžia rodyti jų netvarkos. Aš žinoma, jeigu taip tvarkyčiausi irgi neleisčiau niekam žiūrėti. Tai nusileidome į jūsų rūsį čia, ar ne? Kaip reikėtų skaityti? Vaikam kitaip sakom, bet taip. Tai yra apatinis aukštas. Ir čia turime dukros trimetės kambarį. Pas mūsų visos bendros erdvės yra filmuojamos. Taip pat ir vaiko kambarys, nes tai yra susijęs su saugumu. Tai paauglių kambariai nefilmuojami. Žinot, neįžeisti jų jausmų. Vietos tikrai vaikui čia užtektinai, aš neabejoju. Tikrai sočiai, visi vaikai turi savo asmeninius tokio dydžio kambarius. Čia seniau buvo ir supinės, tiesiog dabar dėl žaislų gausos jau suptis darosi taip nelabai patogu, tai supinės nuėmėm, bet tai yra vėlgi svarbu. Ir natūralios lubos, tas perdanga, jinai yra betoninė ir ji nėra tokia graži, yra natūrali, bet vėlgi, žinot, to natūralumo man labai norisi. Čia turime saugokit galvą, turime čia mūsų mažieji vyrai sportuoja. Taip auga vyrai. Taip, tai būkite atsargus. Ir čia turime svečių sanmazgą, kuris yra visiškai senovinis naudotas bakelis, kaip pas mano močiutė telšiuose. Ir aš jo ieškau, tai yra itališkas, atgabentas. Bet man toks irgi vaikystės prisiminimas ir tarsi seno namo būtinybė tas pakeltas bakelis ir ta visa sistema. Vaikai turi savo atskirą sanmazgą ir jie čia tiesiog nesilanko, dėl to visada yra bent nedidelės erdvės, kur lieka tvarkingos. Norisi paklausti, tai ar jau esate suskaičiavusi, ar kažkur vedėte sąmatą, kiek jau išleidote šiam namui? Žinoma, kad labai apmaudu, atrodo, reikėjo suskaičiuoti ir būtų pačiai įdomu ir tas kainų kitimas pastaruosius 2 metus statybinių paslaugų labai kito ir sąmata nesuvesta. O kiek galėtų, pavyzdžiui, kiek jeigu reiktų jums parduoti šiandien šitą vietą, už kiek parduotumėte? Kai tiesiog nukeliausime dokumentų sutvarkymu iki jau finišo tiesiosios, suformuotų iki galo sklypų, padarytų įvažiavimo,
Tai aš manau, kad tai turėtų kainuoti apie 1 milijoną, nes šita verčių zona yra pakankamai aukšta, bet ne tokia aukšta, kai buvome prieš tai. Nes žvėrynas, taipogi žvėrynas, tai nereiškia, kad visas žvėrynas yra tokios pačios verčių zonos, jisai taip pat yra skirstomas. Bet artimiausiu metu šita vieta tikrai bus neparduodama, kažkokios tai rekonstrukcijos bus, galimai iškils ir dar vienas butas ar tai 2 virš šio namo, nes aukštingumas čia irgi, kaip matote, mūsų namelis yra pakankamai mažas, o šalia namai yra didžiuliai ir tarsi norėtųsi, kad jis irgi būtų didesnis ir, žinot, tada ir iš lauko estetiškai geriau atrodytų. Bet jūs sakot ir pigiau, ar ne? Bet čia turit ir savo kiemą, ir daržą, ir viską, ko reikia. Iš esmės, ir esate visiškai miesto centre. Tai namai nuostabus, labai likau apstulbusi, nustebusi, kaip galima itin skoningai, prabangiai, bet ir tuo pačiu jaukiai viską čia įkurdinti. Tai tikrai labai ačiū Jums už tokią gražią ekskursiją. Ačiū Jums, buvo labai malonu Jūsų sulaukti. Taip pat norėčiau drąsiai duoti patarimus ir kitiem jauniem žmonėm ir netokiem jauniem, kad galima patiem, neturint profesionalių įgūdžių, kurti savo namus ir kiekvieni namai yra tarsi žmogaus veidas. Žinot, tai į namus atėjus galima labai daug ir apie žmogų pasakyti. Ir žinoma, būna, sako, kad geriau pasisamdyti dizainerį, kuris nuo iki ir be žmonių įsikišimo tą sukurtų. Tai vėlgi daug sako apie pačius žmonės, kad jie nėra linkę kurti patys ir koreguoti savo aplinkos ir linkę numesti atsakomybę tiesiog kitiem. Arba bijo tiesiog kurti, nes galvoja, pridarys nesąmonių. Bet žinot, ir mažos nesąmonės, jos yra asmeniškos nesąmonės ir labai gražios, kartais galima ir pasijuokti, būna žmonės koloną pastato netinkamoje vietoje ir tai gali tapti toks, žinot, labai šmaikštus namų elementas ir to tikrai nereikia bijoti. Ir tas išskirtinis bruožas tų namų. Taip, tiesiog viskas gyva, organiška, paprasta ir kiek norisi. Čia kaip irgi nėra jokių taisyklių. Yra ir spalvų, ir baltos, ir blizgesio, ir aukso, ir kieme daržas, ir svogūnai auga. Ir viskas tai, ko norisi ir kas džiugina. Labai smagu, tikrai labai ačiū Jums dar kartą. Dėkuoju. Tikrai labai gera pabūti tokioje ir prabangioje, bet tuo pačiu jaukioje vietoje. Aš tą akcentavau ne kartą, nes mane tai nuoširdžiai nustebino. Tikiu, kad ši Rasos vieta, šis namas patiko ir Jums. Ir labai dėkoju visiems žiūrėjusiems šią laidą. Pasimatykime lygiai po savaitės, 13 val. Iki.